Sveiki, mano vardas yra Aistė, aš esu psichologijos mokslų daktarė ir norėčiau Jums pristatyti Brendos Šošanos, psichologijos mokslų daktarės knygą Gyvenimas be baimės. Nors pati esu perskaičiusi daug psichologinės literatūros, šitą knygą laikyčiau viena iš pačių geriausių knygų, kokias man yra tekę skaityti. Todėl, kad joje yra ne tik psichologijos žinių, joje yra ir labai daug išminties. Tokios išminties, kurią galima pritaikyti kasdieninėme gyvenime. Tarkime, vienas iš pasirinkimų būtų istorija, kurią autorė papasakoja apie dainininką Neilą Youngą. Vienu metu šis dainininkas sužinojo, kad serga smegenų aneurizma, kuri yra labai pavojinga. Tai buvo ketvirtadienis ir pirmadienį jam turėjo būti daroma operacija. Taigi 4 dienos žmogus, kuris atsiduria pavojaus akivaizdoje, liko 4 dienos iki operacijos, po kurios neaišku, ar jis gyvens ar ne. Ir ar žinote, koks buvo Neilo Youngo pasirinkimas? Neilas Youngas per tas 4 dienas sukūrė visą albumą, įrašė 8 dainas, kurios tapo labai žinomos visame pasaulyje, labai populiarios, labai geros. Ir knygos autorė Brenda Šošana sako, štai jums pasirinkimas ir kiekvienas iš jūsų turite pasirinkimą, kaip reaguoti gyvenimo pavojų, iššūkių, net krizių akivaizdoje. Jūs galite rinktis arba sukūrinę veiklą, arba entuziazmą, arba aistrą gyventi, dirbti, kurti, arba jūs galite rinktis kažką kito. Jūs galite būti nepatenkintas gyvenimu, liūdnas, nusiminęs, niurzgantis, jums gali būti viskas negerai. Mes kiekvienas turime pasirinkimą. Autorė pateikia labai daug istorijų, kaip žmonės patyrę kažką sudėtingo, sunkaus savo gyvenime, vis tiek sugeba rasti savyje jėgų ir gyventi toliau. Knygoje yra gausu patarimų, praktinių patarimų, kuriuos išbandę jūs galite ne tik sužinoti, koks gali būti nuostabus, puikus gyvenimas be baimės ir dar daugiau gyvenimas su protu ir širdies ramybė.